Ramutė daktarinė sako, kad jei ne šis namas, jos vyro Henriko daktaro įvaizdis galbūt net būtų kitoks. Tačiau čia tvirtovė su bokšteliais, su trimetrinė tvora, kuri dabar dar labiau pabrėžia šeimininkės vienatvę. Išėjusi į kiemą su kaimynais nepasilabinsi. Tiesa, tų kaimynų triaukščių mūrinukų langai stebi daktarienės kiemą. Iš vieno iš jų, prieš 8 metų, buvo paleista kulkų serija ir mesta granata. Prašau pažiūrėti. Taip, tai aš būdavo čia kėdutę atsinešo gardais vasarą. Knygą paskaitau ir su kaimynais pasisveikinu. Kam čia atėjo į galvą tokį padaryti konstrukciją įdomų? Tai jeigu pilis, tai turi būti. Vis tiek jau pilim pakrikštijo jau. Takelis sargams patruliuoti aplink daktarų teritoriją buvo pastatytas dar anksčiau, Henriko daktaro auksiniais laikais, kai jis buvo tapęs teisėjų ne tik Lietuvos gaujoms, bet ir oficialiai valdžiai, kurios atstovai atvykdavo į daktaro valdytą Vilijos restoraną tvarkyti savo valdiškų ir užkulisinių reikalų. Tada Vilijoje įvyko susišaudimas, po kurio Užliedžiuose reikėjo skubiai padidinti saugumą. Čia tos tvoros išaugo, čia po Vilijos žudynių, žinot, kaip tada tiesiog apsaugai, kada buvo, jo, kada 5 žmonės tau... Iš tikrųjų, nu, buvo toks stresas, tai čia vis nakčiai paimdavo žmogelį, kad, nu, kad pavaikščiot. Jo, nes čia... Teisingai. Čia viskas jau sena. Sena, va šūviai žymieji, kurį mumis bombardavo. Niekas nesurado, nieko jis neišaiškino. Labai greit, jo, labai bylą nutraukė, maždaug, kad, nu, chuliganizmas, nors iš automato, iš automato va, pomėgamojų granata buvo įmestas, sprogmuo didžiausias. Chuliganizmas. Ta vakarą, kaip čia, tą naktį, kaip čia apšaudė vartus ir įmetė va po šitų langų granatą. Buvo toks trenksmas, didžiulis. Bašičia. Ir sekančią naktį, dar paskui aš bijojau, mago dukteriečia miega pas mane, sako, girdėjau, sako, naktį, kaip fierverkai šaudė, sako, po 12, tai pik. Ateina mano mergaitė, sako, mama, žiūrėk, tai dabar va, langas, pas stiklo nėra viršui. Tai sekančią naktį, nu, kaip buvo, paskui kriminalistai, tipo, iš pistoleto čia kažkokio, dar sekančią naktį šaudė. Svelti įsivaizduot. Po tų įvykių Henrikas daktaras nusprendė, kad Lietuvoje jam vietos nebėra. Jis slapta dingo į Bulgariją, kur turėjo bičiulių, jau buvo beisi kurias, tačiau Lietuvoje teisėsauga turėjo su juo nebaigtų sąskaitų. Todėl po griausmingos tarptautinės operacijos daktaras buvo parsivežtas į Lietuvą ir štai jau 8 metus yra kalinamas Lukiškių vienutėje. Ir visi mes būtume išvažiavę, bet sakau, vat, nu... Langai taip ir liko, nepakeisti su šūvių pramuštomis skylėmis. Kas šaudė, šiandien žino tik tie, kurie šaudė. Policija nusikaltimo neišaiškino, kaip beje ir didžiosios daugumos tų, kurie vienai par kitaip susiję su painiais teisėsaugos ir šešėlinio pasaulio santykiais. Žurnalistus iki šiol į Užliedžių pilį atsiveždavo policija, taigi vidun, juolab pasivaišinti garsiaisiais vyresniosios daktarienės Henriko mamos cepelinais, plunksnos brolių čia niekas nekviesdavo. Šeima ir jų gynėjai iki šiol laikosi versijos, kad Henrikas daktaras yra nuteistas ir pasodintas kalėti iki mirties ne už nusikaltimus, o už jam sukurtą nusikalstamo pasaulio autoriteto įvaizdį. Tiesa, to autoriteto jis pats neneigia. Neigia fabulos nusikaltimų, už kurias prokurorai jam įtaisė kitus, 100 kartų mažesnius namus Lukiškėse. Todėl šiandien Užliedžiuose šunų daugiau nei žmonių. Kadangi šeimininkė jau seniai neturi tų resursų, kokiais disponavo namus statydama, tai čia, gali sakyti, yra užkonservuota nepriklausomybės pradžios prabangos sala. Marmurinės grindis, šilkinės užuolaidos, ąžuolo inkrustacijos ant lubų, ganėtinai kuklu palyginus. Čia ne daktaro, man atrodo, dizainas yra. Čia tai pasakyti. Jisai tuo metu, man atrodo, Vilniaus zonai buvo tada, kaip čia. Mes pradėjom remontuotis, po biškutį, ramiai. O kiek laiko jūs įrenginėjot? Nu, žinokit, ką žinau, čia vidų tai gal mažiausiai 2-3 metus kokius. Taip ilgai ir nuobodžiai, čia kažkaip tai ten buvo to va, grindų pigiau užpirkta. Čia marmuras yra, įvairių rūšių. Kiek jie metų šitam namui yra? Šitam namui, nu, aplamai jisai nuo, jisai dabar jam 30 kokie 4 metai, apmomai šitam namui. Neįgriso? Nu, tiesą pasakius, vargas su tuo namu.
Vargas. Dabar, kaip pasakyti, nei paleisti, nei pakartą. Kažkada buvo galvota, kad visi vaikai gyvens, visi kartu, čia atsitversim, pasidarysim. Nu, niekas nenori su tais tėvais gyventi, va. Jo. Tai kiek jūsų dabar čia liko iš viso? Tik tai, jo, aš tik su mažaja jo gyvenu. Svetainės galiant marmurinio žydinio šeimos nuotraukų galerija. Čia Ramutei 38, 4 vaikų mama. Tai čia jūs gyvenat visus vatos ir laimingus ir nelaimingus laikus, ne, su Henriku? Mes čia gyvenam, tai pasakysiu, nuo 84 berods metų. Ir jisai visą laiką buvo toksai? Ne, jis nebuvo toksai. Jisai buvo... Zilibdėsi? Jo. Jisai buvo, kai brolis mani padovanojo, tuo metu Henrikas Sibirė atlikinėjo bausmę. Henrikas daktaras kartais susilaukė pašaipų, kad į teismo posėdžius atvyksta pasipuošęs lyg indėnų vadas. Ant kaklo jam visuomet kabo gausybės kryželių vėrinys. Laiškus į laisvę jis pasirašo taip pat nestandartiškai. Kristaus karys, nei daugiau, nei mažiau. Užliečio pilies centrinis bokštas yra įrodymas, kad daktaro dievo baimingumas radosi ne iš baimės po įkalinimo, bet gerokai anksčiau. Statinio kulminacija, koplyčia, kurios 4 kraštus saugo angelai, buvo rengta tada, kai daktaras buvo laisvas ir galingas. Kaip tik tai iškilo bokštas tas šitas, tai buvo žinota, kad tai bus koplytėlė. Jo? Jo. Čia moda ateidavom, pasidėdavom dažnai. Jo? Čia vasara tai labai šilta. Ir tai kažkokia tokia aura gera. O ką visai grįžtų dabar? To prasme, tai... Lengva būtų priprasti atgal, kai, nu, vat... Nes jau iš principų tai mes pradėti gyventi atskirai, ne? Tai aš manau, tik tai man būtų lengviau. Taigi padėtų, taigi aš moteris, aš viską vežu viena. Pečiai, malkos, kiemas, nu viskas viškai. Nu, tenko. O kaip jūs galvojate? Tai kaip jūs galvojate? Pečius pats neužsikūrė? Neužsikūrė. Mašina sugedo, vairuok, važiuok. Nu, iš tikrųjų, tai aš viena, aš iš tikrųjų kaip ir pavargau. Tai ką, nevargas būtų, džiaugsmas būtų. Dabar žiemomis įėjimas į trečią namą aukštą uždangstomas plėvelę, kad neįtų šaltis. Šildyti visą 600 kvadratų namą būtų per didelė prabanga. Šaltų metų laikų Ramutė čia užeina tik tam, kad po pasimatymo su vyru padėtų koplytėlėje jo perduotus šventųjų giesmių tekstus ar kokį nors paveikslėlį. Nu, Lukiškės atinė gėda, ten jie ten lanko, jisai tokius visokius. Taip. Tai va, ne, koplytėlė prašo, kad padėčiau. Čia va iš jo, čia jam visokie sveikinimai. Sugrįžusi į svetainę, Ramutė daktarienė paėmė į rankas knygą, kuri turėjo dar kartą paliudyti, kad Henrikas buvo netoks, kokį jį vaizdavo pikta teisėsauga ir jos versijas platinio žurnalistai. Daktarienė sklaido prisiminimus apie tėvą Stanislovą ir randa ten pasakojimą apie savo vyrą. Henrikas daktaras išklausė, pagalvojo, pasakė, kad reikia šiek tiek laiko ir liepė ateiti kitą dieną. Einu link Vilijampolės tilto, vos nebėgte ir bijau dairytis, vis laukiu, kol šaus. Nenušovė. O kitą dieną Henrikas daktaras man padavė 20 000 litų. Nežinau, ar jis prisimena tą įvykį. Nežinau, ar teko jam susitikti su tėvu Stanislavu. Žinau tik tiek, kad labdara mergaitė labai padėjo. Henrikas daug kam yra padėjęs. Turbūt va teko ir ne vienam žurnalistui kalbinti ir kaimynus, ir žmonės. Nu, aš nežinau, apie jį... Apie jį nėra, žmonės nešneka. Čia šiaip va, tam tikra užsakamoji žiniasklaida yra padariusi tokią opiniją. Pavardėm galiu nevardinti, galiu pavardinti, kokias čia serialus kūrė, žinot. Ir tam tikri žmonės, kurie norėjo išsukti savo kailį. Šeimininkė mūsų atvykimui ruošiasi. Kepė pyragą, buvo nuliekusi pas Anytą į senąją daktarų buveinę Vilijampolėje ir atvežė visą puodą didžkukulių. Tačiau tas svetingumas yra šiek tiek per prievartą, nes pretekstas man pasiprašyti į Užliedžius buvo naujas etapas daktarų klano santykiuose su valdžia. Aukščiausiasis teismas, palikęs Henriką daktarą kalėti iki gyvos galvos, suabejojo žemesniųjų teismų sprendimais areštuoti Ramutės daktarinės turtus, į kuriuos kėsinasi garsioji Kauno antstolė Sonata Vaicekauskienė, kuri į šią istoriją pateko visai nesiniai, kai ją kreipėsi pagal teismo fabulą daktaro nužudyto Sėbro Ganusausko mongolo giminės. Tai laikytume asmenų bombaką pažeidimu. Dėl šio pažeidimo apeliacinės instancijos teismo nuosprendžio dalis dėl laikino nuosavybės teisės apribojimų priklausančiam turtui naikintina ir ši bylos dalis perduotina iš naujo nagrinėti apeliacinę tvarką. Tai paprastąją žmogiškąją kalbą kalbant, kad kas liečia tą panaikino teismas.
Tas čia yra Romutės daktarinės turto, Užliedžių dvaro, žemės sklypo automobilio areštas, kuriam jau 10 metai. Tiek laiko daktarienė yra pririšta prie savo turtų, kurių išlaikyti sakosi nebepajėginti. Tai kliūna, nu, tai čia tas namas, aš nežinau, kaip rakštis ten. Tiesiog aš taip sakau, kad nu, nebūtų to namo, tokio didelio, su tais bokšteliais, tai netgi daktaro vardas, man atrodo, numenktų. Ne, tai jinai negali parašyti, kad pasakyti teis, aš čia mano. Nu. Tai jinai turi įrodyti, jeigu aš kaip ir mes visi įrodom, jeigu mūsų kažkas paklausė, iš kur jūs galėjote įsigyti, tai aš ir įrodau kokiu tai būdu, iš kur aš galėjau įsigyti. Areštas buvo uždėtas ir Henriko daktaro motinos turtui, bet po to šiuos panaikino. Tačiau daktaro seseriai pasisekė mažiau. Jos vardu buvo sodyba, kurioje Henrikas mėgdavo buvoti. Tai prokurorai pasiekė, kad jį būtų nugriauta, kaip neteisėta statyba. Aplinkui namai išstatyti, o jūs nugriauta? Ten sulygino su žeme ir viskas. Paskui pasirodo, kad iš nusikalstamų lėšų neįgyta, tada jau sugalvojo, kad reikia nugriauti, o nugriauti negali, kadangi areštai uždėti, tai paskui pats kreipėsi, kad areštus nuimtų, nu tokia, sakau, ir tada nugriovė, ne? Ir nugriovė, patys teisininkai pečiais trauko, kiek praeita, kiek nueita, nu. Kai sužibo viltis Užliedžių dvaro atsikratyti, Ramutė daktarienė ėmė kurti planus. Ką tada darysit, Ramutė? Ką darysiu? Kai jau nedabus bylų. Eisiu kur nors iš čia. Nu, bet jau norisi, ne, iš šito. Nors jauku. Čia pas jūs labai jauku. Jauku tik reikia, nu sunku iš tikrųjų. Išlaikyti? Reikia dirbti daug, reikia išlaikyti sunku. Ir, nu tikslo nėra. Tikslo nėra. Nu, nes toksai didelis tikslo. Daiktas. Nu, mes su dukra vakare viena kitos nepagaunam. Nu, žinau, kad savo kambarį, bet žinot, tikslo nėra. Galiausiai šeimininkė pakvietė mus prie stalo, tačiau kasnis jie strigo gerklėje. Čia kertam cepelinus, o ant stolės Sonata Vaičekauskienė mano vyra Henrika buvo palikusi be maisto, su to valdišku tik tai maistu, kuris negalėjo nusipirkti nei ten obolio, nei morkytės, nieko, beveik turbūt 10 mėnesių. Ant stolė Vaicekauskienė sako, kad tai blogai nebuvę. Čia jūs? Čia mes. Aha. Dabar atimėte jau jom ir morkytės ir obuliukus. Ne, iš tikrųjų nei morkyčių, nei obuliukų niekas netiminėjo, nes mano patvarkymas, būtent konkrečiai mano, nes be manęs išieškojimą iš daktaro vykdo dar du antstoliai. Tai nežinau, ar jie morkytės ir obuliukus jie atimė, bet mano patvarkymas konkrečiai buvo siūstas į Lukiškių kalėjimą, būtent tom piniginėm lėšom, kurias Lukiškių kalėjimas turi sumokėti daktarui. Tikrai asmeninių lėšų, nei morkytėm, nei obuliukam skirtų, nei tušinukam, man nereikėjo. Kito Kauno nusikaltėlių pasaulyje priskiriamo veikėjo šeimos naudai plušanti antstolė sako, kad sekasi jai ne taip gerai, kaip norėtųsi. Kiek jums pavyko pinigų išlupti? Na, jeigu asmeniškai iš daktaro, tai mums gana ganėtinai sunkiai sekasi, nes daktaras dėl kiekvieno procesinio veiksmo teikia skundus ir mes vis dar skundimosi stadijoje nagrinėjimų skundų, tai per metus laiko pavyko 200, apie 300 eurų išieškoti. Dviejų valandų viešnagė Užliedžio daktarų namuose, o gal labiau tvirtovėje, ėjo į pabaigą. Šeimininkė atrakino vartelius į sodą, kuriame ji vieną sezoną netgi buvo įkurdinusi vištas, tačiau sumanimas nepasiteisino, nes vaikai nepanoro valgyti pažįstamų vištų. Didžiulė teritorija neapleista, sutvarkyta, tačiau Ramutei daktarinei kiekvienas valdos kampelis primena ne tiek geruosius, kiek liūdnuosius laikus, kai per šias tvoras taiga visas kiemas privirsdavo aro pareigūnų, o visus pakampius nerždavo kriminalistai. Kažkas du su batais, pas mus visą laiką vartai uždaryti. Kažkas, dar toks atidavo irgi kiemą, biškį darbininkas padirbėti prie ūkio. Galvau, kad aš čia sakau, su šia batais lakstu, tai mintysi. Ir tik per duris įvaro mane čia su automatais, ne iš vietos stovėt, va kaip dievą myliu. Per tvorą susikorė, kaimynai matė, taigi viskas uždaryta. Ir jo, nu, ne į kiemą, bet, nu, nes iš kur jie sužinojo žurnalistai, tai kažkas tai duoda. Tai jie ten palipė ir ant pas kaimynus ir ant tvorų bandė, jie čia visi filmuot, ką jie čia daro, smetukė.
Mudvi dar užsikorėme ant aplėdėjusio takelio, kuriuo daktarų prieštaringos šlovės laikais patruliuodavo sargybą. Patenkinusi mūsų smalsumą ir užvėrusi vartus, ramutė daktarienė spėjų ramiau atsikvėpė. Jei ne vis dar rusenanti viltis, kada nors pamatyti vyrą laisvėje, vargu ar ji būtų ryžusis atverti savo namus smalsuoliams.